Bandymas sėkmingas. Ponai ir ponios, apdovanojimo ceremonija. Apdovanojimas Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministras Regimantas Čiupaila ir Kauno miesto mero pavaduotojas Stanislovas Butkevičius. Ladies and gentlemen, the victory ceremony. The Minister of Interior Affairs of the Republic of Lithuania, Regimantas Čiupaila, and the Vice Mayor of City Governor Stanislovas Butkevičius awards the winners of our competition, 100 meters relay women. 400 metrų moteris nugalėtoja komanda, Lietuvos komanda. Edita Lingytė, Lina Andrijauskaitė, Lina Grinčikaitė, Audra Dagelytė. Sveikiname sportininkės, linkime dar greičiau bėgti estafetę. Palaikome Lietuvos komandą, kuri pagerino naują Lietuvos komandą.